funky. Sveiki, mėly riedis.lt žiūrovai. Šiandieną mes jums norėtume pristatyti R6. Kuo šis modelis ypatingas? Na, pasižiūrėkime video ir to jau pat sužinosite. Dėl savo galingo akumuliatoriaus, riedis nuvažiuoja net iki 20 km. O riedžio įkrovimas trunka iki 1,5 valandos. 10 colių ratai užtikrins pravažumą bet kokiu keliu. Šis riedis yra pakankamai lengvas, jis sveria vos 10 kg. Na, o kad riedį būtų transportuoti paprasčiau, mes pridedame ir nuostabią tašę, kurioje galėsite nešioti savo riedį. Riedis yra gaminamas iš tvirto ABS plastiko, tad jis nebijo net ir stipresnių smūgių.